Programėlė Sapnininkas yra skirta padėti jos naudotojams suprasti sapnuojamų sapnų reikšmę. Pagrindinėme programėlės lange matome abėcėlės tvarka surušiuotus žodžių sąrašą. Paieškos lango pagalba susiradę mums įstrigusią sapno detalę. Rasime sapno paaiškinimą. Programėlės Sapnininkas kainuoja 79 euro centus. Manau, kad ji turėtų patikti tikintiems sapnų aiškinamąją galę. Ja ir kitas lietuviškas programėlės bei jų aprašymus rasite adresu programėlės.omnitel.lt.